Viačeslavas Mickevičius, geriau žinomas kaip artistas ir Slavka Channel parodijų kūrėjas, namuose turi ir senų mini automobilių kolekciją. Kone visi automobiliukai į Viačeslavo rankas papuolė prastokos būklės, tačiau suremontuoti vieną Italiją ir siauras jos gatvelės primenantį 1970-ųjų Fiat 500L prireikė ypač daug pastangų. Tiesiog viskas nuo nulio, daug kas siūsta iš važiuoklės dalis. Tinka nuo to Fiato, tai iš Lenkijos siunti vienus dalykus, kas jau su interjero ar tenai kiti dalykai, iš Danijos ten yra tam tikri entuziastai. Ir tiesiog susisiusta, jinai yra tam tikros dalys, čia jau toks metalo laužas buvo, kad buvo baisu, tikrai buvo baisu darbo eigoj. Šiuo metu automobilis ne tik atrodo, bet ir veikia puikiai. Viačeslavas Mickevičius teigia, kad gatvėmis važiuoti tokiu automobiliu yra kur kas smagiau nei naujų ir modernių. Kai važinėjau su šita mašina, čia užrašytas A4 formato lapelis, nusišypsok. Ir aš važiuoju taip ir šypsos visi. Žmonėms šiais laikais trūksta gerumo. Nu, teigiamo emocijų. Oi, gerai. Nu va, jinai užsiveda, tai parodysiu. Automobilį iš Italijos kolekcionieriai sutiko atvežti atsitiktinai organizuojant šventę sutiktas žmogus. Tik jau gavus legendinį seną Fiat 500 paaiškėjo, kad remontas kainuos daugiau nei pats automobilis ir jo kelionė į Lietuvą. Tačiau nepaisant didelių investicijų, senas mažylis Fiat tik brangsta ir jo savininkas stebina vis naujais faktais. Žinas, jisai yra mažas, mažutis toksai. Skirtas gatvėmis važinėti, miesto žmonėm, gatvės, ten jų architektūra yra ta senovinė išlikusi, gatvės labai siaurus. Pagal tai ir buvo daromi tie automobiliai ir dar buvo labai įdomu, kad iki tol buvo automobiliai skirtas dviem žmonėm, o čia jau galėjo dirbti keturi. Ir net sakoma, kad šitas Fiatas prisidėjo prie Italijos gimstamumo, padidėjimo, nes jau žmonės turėjo automobiliai, galėjo planuoti šeimą, turėti vaikų kažkur nuvežti darželį į mokyklą, kad jau tiesiog galėjo rūpintis didesnių kiekių šeimų, žmonių šeimoje. Va, tiesiog va, tas buvo labai įdomu. Čia irgi reguliariai skaitau tos straipsnius, kurie atsiranda, toks žurnalas yra retromobilė, tai ten daug įdomių dalykų papasakoja. Net ir šitas stogas atrodo padarytas jisai, kad Italija atrodo karšta, tai turėtų būti toks puskabrilytis. Iš tikrųjų labai šokiravo, kai sužinau, kad šitą stogą va, tokį va, tentinį padarė vien dėl to, kad buvo labai didžiulis skardos trūkumas ir taupė absoliučiai kiekvieną centimetrą. Ir jeigu būtų skardos, stogas būtų normalus. Anot Viačeslavo, net ir sutvarkius automobilį, Lietuvoje buvo galybė problemų dėl jo priregistravimo. Tam, kad suprasti, kas parašyta senose dokumentuose, prireikė tikrų italų pagalbos. Kai šitą mašinytę pirko Italijoje žmonės vietiniai ir ją naudojęs gyvenime negalvojo, kad pardavinės kažkur kažkam į kažkokią Lituano. Ir būdavo dokumentai, jeigu kažkoks pataisimas, jį vos ne ranka pataiso, kažkokį prierašą padaro, štampą uždeda, to prierašo net pats tas rašantysis nebūtų perskaitęs. Ir jie priregistruojant, va tiesiog buvo 50-50, arba aš jie važinėsiu taip kaip dabar, arba tiesiog jis stovės kažkokiai kaviniai prie durų, kaip dekoracija kažkokia ir be teisės važinėti miesto gatvėmis. Tiesiog jau buvo toksai niuansas. Nu ten labai, va ten kiek mašinytė faina, tiek va, buvo rūpėšių ją priregistruojant. Tai kas Lietuvoje labiausiai kliuvo? Ne, Lietuvoje tai kliuvo dokumentai. Dokumentai ir tiesiog dokumentai, ten tam tikri kėbulo numeriai nesutapo, vadinas, mes pradėjom knaisytis. Aš net važiavau į vieną itališką kavinę, kur italas dirba, kad jisai man vertėjautų, ką šitie dokumentai reiškia. Tai jisai skaitė, jis apakęs buvo, sako, šitą mašinytę. Jis yra 70 metų, jie yra dabar kiek čia 50 metų. Jo, tai bus 50. Ir jinai buvo daužta 80 metais. Jinai daužta ir toks yra kėbulo numeris, buvo per dužimo vietą, remontuojant tą vietą, buvo išpjauta, įdėta kita vieta. Ir tvarkant dokumentus, matai, yra kėbulo numeris, bet jisai yra pakeistas, kažkoks kitoks, o pagal viską duomenų bazė, jeigu tokie dalykai dedasi, galima sakyti, traktuot, kad jinai yra vokta. Ir nepaaiškinsit nu jiems, kad va, čia buvo avarija, ten yra daug kas sukeista. Nu tiesiog buvo didžiulį, man 3 valandos ten buvo susibūrusi komisija regitro antram aukšte. Ir jau atėjo jau tiesiog manęs guost, kad sako jau viskas, ieškok draugą, kur turi itališką kaminę, kad turėtų prie durų. O po to gavos taip, kad atėjo, sako, vis dėlto geros žinios, čia mums tik tai parodė, kur vat, dokumente vat, šitas skaičius, šitas ir šitas skaičius, kur jisai yra čia. Ir aš sakau, kodėl jūs iš karto tą pasakėt, ateikit, va čia, va čia, va čia.
Tiesa, dėl kaprizingo automobiliuko, kuris gamybos metais nebuvo pritaikytas transporto kamščiams, Viačeslavui yra tekę pastarąjį stumti prieš kalną. Šitie automobiliai padaryti su tokiu varikliu, kad jeigu jisai perkaista, jisai neužgesta ir neužsivyda, kol jisai neataušta. Nu ir tiesiog vieną kartą važiuoju, užgesta tas variklis ir žinau, kad viskas, kol jisai neatvės, negalėsiu važiuoti, o buvo krašta vasara ir dar kamštė. Ir tiesiog tai buvo labai įdomus, tai buvo Ševčenkų gatvės sankryža ir Kauno, aš nežinau kaip ten yra, kad yra tam tikras kampas, už manęs yra žmonės, man reikia daryti posūkį tenai, o čia yra plovykla, kaip ten ta savarankiško plovykla, savitarnas plovykla, jo. Tai ką aš dariau, pastačiau mašiną ant bėgio, įrėmiau petį ir iš savo eilės nustūmiau mašiną į kalnelį, kur yra savitarnas plovykla, atidariau šitą, o viskas ten puikiai izoliuota, įmečiau kapeiką. Ir su to plovimo šituo atvėsinau jį, uždariau, sėdau ir labai naglai nukirtęs kampą nuvažiavau, kur man reikia. Tai visi pradžioj iš manęs ten juokėsi, tam autobuse, kad va čia su pečiu stumiu mašiną į plovyklą, o po to visi apakė buvo, kad va užtenka paprastai primityviai ją atvėsinti ir toliau gali tęsti kelionę. Tai nuo to laiko užtekdavo tokį purškalą, kai būna langus kystis, tai tiesiog vandens turi, atvėsinys, atvėstas sėdi ir važiuoji. Ateityje šį modelį turėtume išvysti ne tik gatvėse, bet ir sostinės Fiat automobilio atstovybėje kaip eksponatą. Be to, Viačeslavas svarsto galimybę retkarčiais mažai Fiat 500 išnuomoti.